Aš šiandien kalbėsiu apie dopaminą, kas jis toks ir ką jis veikia mūsų smegenyse. Būtinio filosofo audio blogas. Patinka mano audio blogas ir norite daugiau? Naujus epizodus galite rasti YouTube kanale, Spotify, Google podcast ir mano puslapyje buitinisfilosofas.lt. Dopaminas yra neurotransmiteris, gaminamas mūsų smegenyse ir veikia kaip cheminis messengeris tarp neuronų. Dopaminas yra išleidžiamas arba pagaminamas mūsų smegenyse būtent tada, kai mes kažką tais malonaus atlikome ar nuveikėme ir tas pasitenkinimo jausmas. Tai tas pasitenkinimo jausmas yra dopamino poveikis mūsų smegenyse. Dopamino trūkumas arba dopamino perteklius turi neigiamų pasiekimų mūsų organizmui, mūsų savijautai. Bet apie tai pakalbėsiu šiek tiek vėliau, bet dabar įsikalti į galvą ir suprast, kas tai yra. Tai toksai pavyzdys. Jums patinka kraujiniai vėdarai. Nu, jūs tiesiog fanatikas esat kraujinių vėdarų. Nežinau, kas gali būti, bet tarkim, jūs esat. Ir kaip jūsų žmona, mama ar močiutė tos kraujinius vėdarus, aš nežinau, iš orkaitės ištraukia ir jūs užuodžia tą kvapą, jūs tiesiog burnoje seglės pradeda kauptis ir visas toksai sunerimės iš laimės, kaip čia to įskaniai valgysiu, tai jūsų smegenys iš tikrųjų pumpuoja dopaminą ir jūs todėl taip jaučiatės toksai sužavėtas dėl to, kad močiutė, mama ar jūsų žmona pagamino jums tos kraujinius vėdarus. Ir kai jūs valgote tos kraujinius vėdarus, jums tiesiog kaip skanu, tai vadinasi dopaminas vis liejasi jūsų smegenyse ir jūs tą visą palaimą jaučiate grinai dėl to, kad dopamino receptoriai tiesiog siunčia žinutes, keliauja iš receptorių į receptorius ir jums suteikia visas šitą džiaugsmą. Ir šis neurotransmiteris yra cikliškas, tai yra motivacijos ir tos motivacijos apdovanojimo generatorius. Jis jūs ir motyvuoja kažką daryti ir po to jūs labai gerai jaučiatės atlikę kažką. Tai vat, tame cikle būtent ir labai dalyvauja dopaminas. Žinoma, jis ne vien tik tais veikia ir jo pagrindinė užduotis yra veikti kaip kad jaustis jums gerai, bet jis taip pat dar dalyvauja ir kraujo apykaitoje, virškinime, širdies ir kepenų veikloje, atminties ir susifokusavimo, žinoma, nuotaikos ir emocijų, motorikoje, miege, strese, daug kur kitur dalyvauja. Jis ne vien yra tai, kad dopaminas tik tai suteikia jums džiaugsmą ir motivaciją, ne. Jis iš tikrųjų mūsų organizme atlieka įvairias funkcijas. Dopaminas nėra vienišius, jis iš tikrųjų veikia ir su kitais neurotransmiteriais ir hormonais, su tokiais kaip serotoninas ir adrenalinas. Tai yra toksai trijų draugelių būrelis. Jie dažnokai kartu veikia tiek serotoninas, tiek adrenalinas ir dopaminas. Tai nėra vienas neurotransmiteris, kuris už viską atsakingas. Ne. Jis savo veikia su kitais. Dopamino pliūksnis mums dažniausiai suteikia euforiją ir linko aš dabar čia linkiu. Jeigu pagalvosime apie kažkokias tai psichodelinės substancijas, kurias suvartojus jums pasirodys iš karto. Jeigu viskas tvarkoje, žinoma, jums po truputėlį arba iš karto labai greitai ateina toksai kaip euforijos banga, jūs labai laimingas, džiaugsmingas, esat viskas gerai, viską myli, tai yra dopamino pliūpsnis jums į galvą. Tai dėl ko aš viską ir pasakoju, kad tiek serotoninas, tiek dopaminas, kai kuriuo atveju netgi adrenalinas suveikia, bet dabar pakalbėkime apie serotoniną ir dopaminą. Dažniausiai vartojant psichodelinės substancijas, serotoninas ir dopaminas veikia kartu, todėl mes jaučiam tą neapsakomą džiaugsmą, meilę ir visą kitą. Ne angeliukai jums, ne dvasios kažkokios jūs sušikti New Age'eriai duoda jums, tai duoda serotoninas ir dopaminas. Dar yra toks vienas įdomus reikalas, kad miego trūkumas jums gali sumažinti dopamino kiekį, bet trūkumas dopamino gali jūs padaryti mieguistų, bet dauguma iš mūsų nelabai kreipia tai dėmesį arba nežino to, nes aš daug žmonių pažįstu, kurie man tvirtina, kad jie miega keletą, tarkime, ne keletą valandų, bet ne 8, o mažiau valandas, 6 valandas ir sako, aš jaučiuosi labai puikus, labai energingas. Trumpoji perspektyvoje tai, bet iš tolesnės perspektyvoje žiūrint, jūs iš tikrųjų vieną dieną prieisit tam tikrus reikalus, kurie atskleis jums tas nemiegojimo pasekmes. Jeigu žmogus turi dopamino trūkumą, tai jam dažniausiai pasireiškia tokie kaip Parkinsonas, psichozė, depresija. Tai yra vieni iš pagrindinių reikalų dopamino trūkumui esant, kas žmogui gali būti. Kas yra, kai žmogus turi per daug dopamino? Tai yra manijos, haliucinacijos, vėl prie ko lenkiu. Kai mes vartojame arba kažkas kitas vartoja kažkokius tais haliucinogeninius reikaliukus, tai mes arba jie dažnai susiduria su haliucinacijomis. Tiksliau, visada susiduria.
susiduria su halucinacijomis. Ne, negalima sakyti, kad tai yra grinai ten chemija mūsų smegenyse ir mes ten būnam, kur ten būnam. Ne, yra kažkas daugiau, bet kaip aš jau minėjau, aš turiu savo asmeninę nuomonę, kuri taip dalinasi ir į vieną, ir į kitą pusę, tai yra tikrai viskas, kas yra mūsų viduje, visi cheminiai reikalai, išprovokuoti tam tikrų psichodelinių, psichotropinių reikalų ir, žinoma, yra ten tas kažkoks kitas, kita dimensija, kitas pasaulis, tikriausiai yra. Bet kaip iš tikrųjų yra, aš nesu tas žiniuonis ir dar nėra kol kas nei vieno to žiniuonio, nei vieno mokslininko, gydytojo, ar kažkokio šamano, ar dar kažkokas pasakytų, kas iš tikrųjų yra. Tai manau šiandien tiek apie dopaminą, taip trumpai, bet kažkiek susipažinot tas, kas nežinojot, aš puikiai suprantu, kad jūsų yra daug daugiau žmonių, kurie daug įdomiau ir giliau galėtų išnagrinėti šitą temą, bet kol jūs nekalbat šitą temą lietuviškai, Lietuvos YouTube žmonėms, tai aš naudojuosi progą ir pasakau kažką. Viso ko geriausio.